Bičiuliai, spėkit, iš kur aš su jumis sveikinuos. Teisingai, ten yra Saulė, iš saulėtosios Ispanijos. Aš manau, kad tai yra nuolatinis mūsų jau naujas firminis šitų video ženklas. Labas bičiuliai, su jumis Vadimas Zizas. Kada į manęs klausė, Vadimai, kaip tu 2021 metais, pandemijos metais, visas pasaulis atrodo ir sustojas ir juda į priekį, ir daug naujovių nežinomybių yra neužtikrintumas rytojo, kaip tu nusprendi ir persikrausti iš Lietuvos gyventi į nepažįstamą šalį į Ispaniją. Ir aš tada visada žmonių paklausiu, sakau, bičiuliai, o jūs žinot, kas yra stoicizmas? Ir savo telegrame, štai čia jūs matot, būtinai mane sekite telegrame, aš paklausiu žmonių, bičiuliai, ar jūs žinot, kas yra stoicizmas, kas tai per filosofija ir ar esat ją kada nors studijavę. Ir 90% maždaug žmonių atsakė, kad ne, pirmą kartą girdė šitą žodį ir nieko apie tai nesuvokė. Tai bičiuliai, šiandien nutariau su jumis pasidalinti labai sena filosofija, kuria yra daugiau negu 2000 metų, tai yra stoicizmu. Bus labai naudinga, bus labai praktiška, būtinai pasiimkite dabar popieriaus lapą ir užsirašinėkite, nes šitie principai, kuriais vadovavosi Markas Aurelius ir kiti pasaulinio lygio žmonės, kurie valdė pasaulį prieš keletą tūkstančių metų, jie vadovavosi būtent stoicizmu. Ir šitie principai padės jums gyvenime čia ir dabar. Jeigu jums patinka šito video idėja, būtinai spauskite like, ir pasidalinkite su draugais, nes tai yra vertinga informacija. Taip pat, jeigu nesekate manęs štai čia, vat, kai matot užrašą telegramę, būtinai tai padarykit, nes ten medžiaga pasirodo visada anksčiau už kitas platformas. O mes su jumis praeidėm šiandienos svarbiausią video – stoicizmas ir jo principai. Bam! Bičiuliai, stoicizmas atsirado prieš kelis tūkstančius metų senovės Graikijoje. Ir stoicizmas ugdo tris žmogaus savybės, arba tris dalykus žmoguje. Numeris vienas yra suvokimas ir emocijos. Mano kaip tėvo pagrindinė užduotis yra parodyti sūnui ir galimai mūsų kitiems vaikams, kad reikia nebūti priklausomais nuo emocijų. Emocijos kyla, jas reikia žinoti, jas reikia mokėti atpažinti ir jas suvaldyti. Nes jeigu mes nevaldysim su jumis emocijų, mes atrodysim it bežionės. Ar jūs matėt, kada nors zoologijos sode, kaip bežionės elgiasi, lakso, kažką reikia, reaguoja? Vat maždaug ir taip elgiasi žmonės, kurie nesugeba suvaldyti savo emocijų. Emocijos gali kilti dėl įvairiausių priežasčių. Meilės reikalai, piniginiai reikalai, darbo reikalai, kad ir kas beatsitiktų. Reikia mokėti valdyti emocijas. Stoicizmas tai yra apie tai, kad žmogus valdytų emocijas, atpažintų jas, nuramintų ir šalta galva priiminėtų sprendimus. Numeris antras yra irgi itin svarbu. Antistagnacija arba kitaip tariant tiesiog veiksmas. Stoicizmas ugdo, kad mums reikia judėti ir daryti veiksmus. Kai kada mes darom neteisingus veiksmus, bet tai vis vien yra žymiai geriau negu tiesiog stovėti vietoje ir viskas. Geriau mes darykime bent jau kažką, negu tiesiog sėdėkime ir galvokime, kaip gerai būtų, jeigu. Stoicizmas ugdo daryti žingsnius, judėti, būti aktyviu, būti proaktyviu, nereaguoti, o daryti pačiam, nelaukti, kol atsitiks kažkas ir jūsų jau reakcijos reikės, o atsitikus situacija, man jau reikia reaguoti. Ne, mums patiems reikia kažką daryti ir taip kurti savąjį gyvenimą. Na ir trečias dalykas – tai valia. Stoicizmas propaguoja valią. Ką turi omeny? Stoicizmas sako ir stoikai sako, geriau kažką daryti, negu nedaryti. Pavyzdžiui, geriau, žiūrėkit, skirtumas, geriau sveikai maitintis, negu nevalgyti šlamšto. Yra reikalinga šitam dalykui valia. Geriau sportuoti bent 10 minučių, negu stengtis neužsisėdėti. Visada iš teigiamos pusės. Ir stoikai propaguoja dar vieną dalyką. Jie sako, kad dabar reikia mokėti atsisakyti kažkokių tai mažų malonumų, kad ateityje gautum geresnių rezultatų. Ir čia ir yra reikalinga valia. Dabar aš nesuvalgysiu to super skanaus burgerio. Nu, burgeriai tikrai skanus, būkim su jumis teisingi. Pica skani, ledai skanus. Dabar aš nepasižiūrėsiu 4 iš eilės serijų arba 6 serijų iš eilės šito nuostabaus serialo. Aš pažiūrėsiu galbūt vieną seriją. Po to skirsiu pusvalandį, galbūt pažiūrėsiu Zizo video, pažiūrėsiu kokį nors įdomų interviu, pasiklausysiu audio knygos, ne? Bet aš turiu valios, aš darau dabar mažus pasiaukojimus, kad rezultate aš gaučiau didelį rezultatą. Taigi tai yra trys dalykai, kuriuos propaguoja stoicizmas. O dabar pakalbėkime su jumis apie 5 stoicizmo principus. Be abejo, jų yra žymiai daugiau. Aš išrinkau 5 stoicizmo principus, kurie padės jums čia ir dabar
laimėti. Stoikai šiaip labai keisti žmonės. Jūs jų neidentifikuosite kažkur. Jie nedėvi kažkokių tai specialių drabužių, jie neturi kažkokių tai ženklų, tenais merchandising ir visa kita. Tai yra tiesiog filosofija, su kuria gyvena šitie žmonės ir viskas. Stoikai, pavyzdžiui, kiekvieną kartą, kai pagalvoja apie kažkokį tai įvykį, apie kažkokį tai sprendimą, jie iš karto pagalvoja, o kas gali atsitikti blogiausia? Vat koks yra blogiausias scenarijus? Pavyzdžiui, noriu pakeisti darbą. Kas gali būti blogiausia, kas gali atsitikti? Prarasiu šito, ten manęs netenkins, ten aš netenkinsiu, mane atleis ir taip toliau. Kas bus blogiausia? Man reikės ieškotis naujo darbo, man reikės gyventi iš santaupų. Tai čia yra blogiausias dalykas. Taip? Taip, gerai. Ar man šitas blogiausias dalykas yra priimtinas ir ar jisai man nėra mirtinas? Jeigu jisai nėra mirtinas, reiškia, stoikai rizikuoja. Visada, aš irgi visą galvoju. Kas bus, jeigu mes persikrausim į Ispaniją? Koks gali būti blogiausias atvejis? Nu, gali būti tas ir anas. Ar šitie dalykai, jeigu atsitiks, mes mirsim? Ne. Ar verta dėl šitų dalykų rizikuoti? Jeigu jų neatsitiks, koks gyvenimas mūsų laukia? Tai verta surizikuoti. Viskas, mes persikrausime į Ispaniją. Antras stoikų principas yra labai sudėtingas. Man pačiam vis dar sudėtinga. Nors aš propaguoju ir klausausi ir skaitau apie stoicizmą labai daug, bet man sunku tai priimti. Aš nežinau kodėl, bet būtent mums, lietuviams, sunkiai gaunasi tai įvykdyti. Neteisti kitų. Labai sudėtinga pamačius žmogų gatvį, neteisti jo pagal aprangą, pagal kūno sudėjimą, pagal jo elgseną, pagal kitus dalykus. Stoikai propaguoja visada žiūrėti tik tai į save. Nusispjaut, kas priešais tave yra, kas ten eina gatve, kas ten važiuoja, ir nusispjaut, kaip atrodo, ką daro, kokios jo kūno formos, kokie yra sugebėjimai, protiniai ir visa kita. Stoikai visada skiria dėmesį būtent sau, kaip jie atrodo, ką jie žino, ką jie išmano, ką jie gali. Ir visa kita. Neteisti kitų yra labai svarbus dalykas. Ir netgi skaičiau įgūdis 2021 metais, labai sunku jį išugdyti savyje, bet pamažu, praktika, pamažu. Vat ką ir sako stoikai, stoicizmas propaguoja veiksmus, o ne? Pamažu, mažais žingsniais. Čia supratau, kokią emociją nesuvaldžiau, bet bent jau atpažinau emociją. Gerai, praktika. Taip ir čia. Einant gatvę pamatėt ir mintise. Kažką pagalvot, blemba, tas storas, palauk, kodėl aš taip galvojau, pažiūrėkim geriau į save, pažiūrėsiu davai iš save, ar aš storas, kodėl mane tas žmogus taip įžiūrė, kodėl jisai privertė mane jį teisti. Pagaukit save šitose mintyse ir sustabdykit kelią. Tiesiog kitą kartą pabandykit, praktika. Neteisti kitų yra labai svarbus įgūdis mūsų laikais. Trečias stoicizmo principas. Laisvė nuo kitų nuomonės. Turiu minį, laisvė nuo Zizo nuomonės, laisvė nuo žiniasklaidos nuomonės, laisvė nuo tėvų nuomonės, laisvė nuo televizijos nuomonės, laisvė nuo politikų nuomonės, laisvė nuo knygos autorių nuomonės. Galima tą nuomonę perskaityti, pasižiūrėti, priimti, bet reikia pačiam daryti išvadas. Negalima spręsti apie pasaulį vien iš žinių reportažo. Negalima spręsti apie žmogų vien iš vieno kažkokio tai įrašo. Negalima spręsti apie pasaulio kažkokią tai situaciją, pasižiūrėjus vien tik tai vieną kažkokią tai žiniasklaidos šaltinį ir viskas. Priimkite nuomonę, bet turėkite savąją ir tenai formuokite pliusai, minusai, tas keli šaltiniai ir tada jūsų pasaulio paveikslas turi kažkaip susidėliot. Ir beje, niekada nebijokit pakeisti savo nuomonės. Nes yra pasakęs vienas žmogus, jeigu jūs per 50 metų nepakeitėt savo gyvenimo požiūrių, tai ką jūs darėt 50 metų? Albertas Einšteinas yra pasakęs šią frazę. Nebijokit pakeisti savo nuomonės. Mes augam, mes subręstam, keičiasi mūsų požiūris į gyvenimą. Keičiasi mūsų interesai, keičiasi mūsų situacija, galbūt mes persikrausim netgi gyventi kažkur kitur. Laikytis už kažkokios tai pasaulėžiūros, kuri mums jau yra neįdomi ir neaktuali, yra kvaila. Keisti nuomonę nėra blogai. Yra blogai eiti prieš save. Ketvirtas stoikų principas yra labai svarbus taip pat mūsų gyvenime. Tai yra, jie smarkiai formavo savo ir filtravo savo aplinką. Jeigu kažkur buvo negatyvus žmonės, tiesiog nebendraudavo ir viskas. Jeigu kažkur vien tik tai apkalbinėjimas žmonių, nebendrauja ir viskas. Jeigu tenais yra kažkokie tai gandai, paskalos pastovi, nebendrauja ir viskas. Jeigu tavęs nepalaiko, konkrečiai nepalaiko tavo aplinkoj, ieškokis kitos aplinkos. Geriau būti vienam, negu netinkamoj aplinkoj. Tai yra labai svarbu. Nepabijokit užmiršti draugų,
pažįstamų, kai kada netgi savo artimųjų, jeigu jie yra toksiški, jeigu jie nuolat iš jūsų kažko reikalauja, patys jums nieko neduoda. Ir kiekvieną kartą, kai jūs pas juos atvažiuojat, arba susiskambinat su jais, arba susirašot, pas jūs susigadina nuotaiką, tai čia jums ženklas, kad su šito žmogum reikia riboti bendravimą. Riboti bendravimą. Žinau, kad jis skamba, kaip čia jis aš nebendrausiu su savo mama arba su... Bendraukit, bet mažiau arba nekalbėkit tom temom, kurios jums yra itin svarbios. Nes jeigu jūs atpažinsit, kad kiekvieną kartą papasakos apie naują idėją arba apie savo verslą arba apie savo gyvenimą, apie kažkokius tai savo pomėgius, jums sugadina nuotaiką šitas žmogus, ar tai jūsų artimasis, ar jūsų draugas, ar pažįstamas, nu tai jums ženklas, kad su šituo žmogum negalima aptarinėti šitų dalykų. Nebūkit kvaili, 10 kartų kalat į galvą į sieną, rezultatas tas pats iš toliau sako, ne, aš vis vien. Formuokit ir smarkiai filtruokit savo aplinką. Senovės graikų vadovai, valdovai, jie smarkiai filtravo savo aplinką. Prieš kelis tūkstančius metų. Darykit ir jūs taip pat. Nu ir penktas principas, turbūt vienas iš tikrųjų svarbiausių mūsų laikais. Prisitaikyk ir judėk pirmin. Aš visą sakau, aš, nu, nežinau kaip jūs, bet aš susitaikiau. Aš negaliu pakeisti pasaulio. Viso pasaulio aš negaliu pakeisti. Man reikia prisitaikyti prie naujų normų, prie naujo gyvenimo ir judėti į priekį. Aš gyvenime turiu tikslą. Daugiau šypsotis negu liūdėti, sukurti dorą, gražų, sveiką gyvenimą mano šeimai ir apkeliauti visą pasaulį. Viskas. Jeigu tos kelionės metu aš galiu padaryti tokius video ir pakeisti vieno žmogaus, 100 žmonių, 1000 lietuvių gyvenimų su gera, aš tai padarysiu. Bet aš nekeisiu viso pasaulio. Aš nieko negaliu padaryti su dabartinė pandemija. Nu nieko. Ir aš tik tai galiu gaišti savo laiką ir energiją. Ir kenties mano kiti tikslai. Aš būsiu nelaimingas, būsiu nusiminęs, mano šeima bus nelaiminga, aš neaprūpinsiu juos finansiškai ir mes nepamatysim viso pasaulio. Stoikai sako, prisitaikyk ir judėk pirmin. Labai kontroversiška, bet tai yra svarbu. Aš apie tai su jumis kalbėjau, kai dariau video apie Garį Kasparovą. Neįtikėtinas žmogus, daugiau negu 20 metų buvo geriausias pasaulyje šachmatininkas. Jisai irgi sakė tą patį. Prisitaikyk ir judėk pirmin. Bičiuli, aš labai tikiuosi, kad jums patiko šitie 5 principai ir šitas video. Būtinai pasidalinkite šio video, jeigu dar nepadarėte to prieš tai ir parašykite man komentarą. O aš noriu jums parekomenduoti vieną žmogų, tai yra vieną autorių. Jo vardas yra Ryan Holiday, amerikietis. Jisai bene vienintelis pasaulyje dabar mūsų laikais rašo ir propaguoja pasauliniu mastu stoicizmą. Jisai yra parašęs kelias nuostabias knygas. Aš jums rekomenduočiau jas perskaityti. Ačiū Dievui. Jos yra išverstos į lietuvių kalbą. Jeigu jūs užeisite iš tai šį puslapį saviugdosknyginas.lt ir įvesite nuolaidos kodą ZIZAS, jūs gausite visom knygom visada didelę nuolaidą. Kaip minimum rekomenduočiau jums prigriebti Ryan Holiday knygas ir paskaityti jas. Ypatingai knygas Ego yra tavo priešas ir kliūtis paversk galimybėmis. Mažos, trumpos, labai paprasta kalba parašytos knygos, kurios apversų jūsų gyvenimo aukštyn kojom gerąją prasme. Saviugdosknyginas.lt, nuolaidos kodas ZIZAS, visom knygom bus jums didžiulė nuolaida. Bičiuliai, skaitykite knygas, mažiau žiūrėkite žiniasklaidos, mažiau bendraukite su negatyviais, toksiškais ir labai prastai nusiteikusiais žmonėmis. Daugiau skirkite laiko sau, į save. Pakeiskite savo matymą, pakeiskite savo mąstymą ir tada savo pavyzdžių jūs jau pakeisite ir savo artimuosius, beveik nieko nedarant. Būkime egoistais, gerai prasme. Pakeiskime save, pradėkime nuo savęs, o po to jau visas pasaulis, kaip sakoma, pasitems. Saviugdosknyginas.lt, visom knygom, nuolaidos kodas ZIZAS, ypatingai rekomenduoju Ryan Holiday knygas, kurios yra apie stoicizmą. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas ZIZAS, būtinai sekite mane Telegram'e, būtinai prenumeruokite mane YouTube ir Facebook'e, susimatysim visai netrukus. Iki sekančio karto, bičiuliai. Iki.